Vienas tragiškiausių įvykių Lietuvos istorijoje – 1941 metų žudynės Rainių miškelyje. Birželio 24-osios naktį besitraukiantis sovietų kariai, talkinami vietinių kolaborantų, žiauriai nužudė 75 Telšių kalėjimo politinius kalinius, kurių atminimas saugomas Rainių kaime pastatytoje Kančios koplyčioje ir atminties ąžuolyne. Šie kančios persmelkti atminimo ženklai ne tik dailus ir iškilus pastatai, menininkų darbai, bet ir didelė pagarba patiems šviesiausiems ir drąsiausiems laisvės kovotojams alsuojantys simboliai, kurių nevalia užmiršti, o pagarbą žuvusiems išreiškime juos aplankydami.